Atvažiuoja sūnus pas tėvą į sodybą. Vienkiemis toks, viskas gražu, ant upės, ant skardžio tokio gražu upės krantas. Ir jis taip pavaikščiojo po sodą, oboliukų pavalgė. Šikanas toks stovi ant skardžio krašto. Sako, tėvai, klausyk, nugriauk tu tą šikaną, visų pirma smarvė, tą musės, prieš kaimynus nepatogu, gali namuose, davai aš tau taisysiu dušą su unitazu, su visko, sako. Sūnau, neknyskam proto. Visų pirma, jo nelabai matosi, o antra, aš taip pat atsidarau, man upė matosi, aš ten rūkau, skaitau, svajoju. Atsiknysk nuo manęs. Tėvai, tiek to. Sūnus naktį atsisėdo į mašiną, tyliai privažiavo. Ir nuo to skardžio tą šikaną į upę nustumė. Viskas ramiai. Šį rytą tėvas atsikelia, sūnelį. Atsibudai, jo, tėva, ką? Klausyk, čia tu mano šikaną į upę nustumi. Baig tu, tėva, durnas, tai ką man tą šikaną, tu pasakėte, kad stovi, ne, pala. Tu žinok, prisipažinimas yra praktiškai jau tu per pusę lyg ir atleistas. Nes, pavyzdžiui, žiūrėk, pas mano kaimyną, ne, atvažiavo sūnus, nulaužė obelį. Prisipažino, ir tėvas jam nieko net nesubarė. Prisipažink, sako, tu nugriovei šikaną, man nustumai nuo skardžio į upę. Gerai, tėvai, aš. Ir toks įsnukit. Santausis pareina, sako, tėvai, už ką, taigi, sakai, prisipažinsiu, taigi nieko nebus. Ja. Prisipažinai, sakai, kaimynas, sakai, prisipažino, kad sūnus nulaužė medį, nieko jam nepadarė. Tai matai, kaimynas tuo metu ant obels nesėdėjo.